Aš per rytinę klaidą. Sveiki, čia Autosnobai. Laisvės TVX kanalas. Prenumeruokit, laikinkit ir komentuokit. Šita laida bus apie žmones ir jų ratus. Ir mes, nedelsdami, pristatome mūsų laidos svečią. Justinai. Labas, Justinai. Toks mažas, kad nemačiau. Justinai, iš kur gavai šitą mašiną? Šitą mašiną gavau iš savo gerų draugų Fordo. Fordo. Savybės. Tu šiaip kasdien irgi važinėjai su Fordo. Važinėjai su Fordo. Ne, to automobilis Toyota Venz. Toyota Venz aš nesėkmingai pardaviau. Nesėkmingai? Nesėkmingai. Kodėl? Vis dar net gavau pinigų. Eik, tu čia kiek turbinų pamatysim, jaučiu. 5 litrai V8. Palauk. Va. O. Okay. Du litrai dizelis. Čia mano mėgstamiausias dizelis, 2 litrinis. Dabar tau pats laikas būtų pažiūrėta, iš kokio molio tu drėptas vairuotojas. Tai ką? Ne, pažiūrėsim. Visą gerą. Davai, sėkmės. Labą dieną, aš dvi rankos ant vairą. Sveiki, Justinai, mano vardas Pavelas. Sveiki. Imituosim vairavimo egzaminą, įsivažiuosim lengvą maršrutą ir įvertinsim jūsų įgūdžius vairuoti. Aš net nepergyvensiu, nes čia yra automatinis automobilis, visų pirma. Ir teisų aš neprarasiu. O tu diržą prisisegėjai? Tos. Nu va, labai gerai padarėm dabar, vairą paleidom, atsukinėjom, vairas negalėjo slysti tarp rankų, reikia perinsim. Taip. Galim, tai galim pakartot? Galim pakartot. Čia jau fatal error. Ne, iš naujo, restart. Posūkį. Posūkis, tvarkingai ir žiūrė. Aš žinau, kad pasakysit, kad neekonomiškai vairuoju, bet... Nu, jau žiūrėsim, kaip gausis. Ne, taigi čia 2 litrai dizelis, 4 cilindrai. Čia automatiškai ekonomiškai. Jo, ekonomiškai. Na, tai kokiu greičiu galim šiame kelio ruožė važiuoti? 40. Nu, ženklo 40 nebuvo ir nesam gyvenai, tai reiškia 50, bet įvertinam kelio būklę, vingius, prastą matomumą, tai galim važiuoti šiek tiek lėčiau. Kem 6, pavyzdžiui, kaip parkuoja. Kem 6. Kem 8, kem 9. Atsipalaiduok, seniai, atsipalaiduok, tau pavyks. Man masačiukai, jeigu galima. Gerai, iš anksto mes matėm, kad kelyje dirba žmonės, nes turi automobilis. Pristabdom iki 30. Taip. Geltona vėliava. Posūkį. Tikinam per veidrodį, kad yra saugu. Mūsų nieks nelenkia. Nelenkia, grįžtame į juostą, kurios nėra. O tu iš pirmo karto teisės išsilaikėjai? Ne. O iš kelinto? Iš antro. Nepastebėjau, kad ten tvarko kelius, kur 30 ženklas yra 50 pravažiau. Tu man atrodo, buvo viena iš tų didesnių. Ai, tai čia aš nepastaikau. Čia aš skaitau žmogiškoji. Žmogiškoji. Na gerai, klaidelė buvo mums įvažiuojant į žiedinį sankciją, nereikėjo mums rodyti. Važiuojant tiesiai. Biškiai įsitempęs gal atsipalaiduok, žinok. Jo, jo, atsiremk į sėdynę. Tikrai ne pati įspūdingiausia patirtis yra laikytis vairavimo. O grįžo kažkiek tie flashbackai dabar į tuos laikus? Tai va, laikau vairas, tai man kom. O tu piktas vairuotojas ar ne, kai žinai eina ten pėsėjus, kai kiek leidavai greičiau vidėkį? Aš būdavau piktas, kai vežiodavau medų. Ir tai, nes su kablu labai yra sudėtinga, žinai, važiuoti, nes tu vis pirma neturi jokių gali tik tuos du šoninius veidrodėlius. Kai pradėjus ką tik vairuoti, tai buvo mano toks pirma transporto priemonė, su kuria tiek ten pravažinėta, tai čia nereikia. Mes viršėjom greitą, 12 km per valandą.
Esu dar didesnė. Kliūtis mūsų eismo juosta. Štai Ford. Bet jeigu instruktorius nebūtų pasakęs, tai vargu ar būtų posto parodęs. Būčiau parodęs viską neaiškinti. Jau viršiu 11. Jėzus, aš tikrai ne dėl viršimo. Dėl laikymo, važiuoju, man atrodo. Aš dabar važiuoju tiesiog, va. Mašinas, padangas, išvis. Aš nespausdamas greičio, viršiu greitį. Kritinė klaida. Ką tu čia padarėjai tokį? Tai kiek mes užfiksavom klaidų? Kritinių. Gal kritinės. Šiai dienai. Pas mus buvo keli greičio viršėjimo atvejai, taip. Ten trys tikrai. Garso signalo panaudojamas be reikalo. Važiuok! Tai bendrinus, tai visų važiavimo šiek tiek reikėtų atnaujinti žinias. Gal. Ir pabaigai, Justinai, gal išvažiuos tas automobilis, gal atbuvom prisiparkuojam į tą vietą? Jau niekada nebevairuok. Jo, ir teisės. Ir pažiūrėjus, čia viskas easy. Aš čia neįdomu, gal galim pabandyti per vidurudėlius prisiparkuoti? Galim, aš nedideliu išjungi, žinokit. Žia, davai, aš gal per daug nesutrukdysiu, aš surankau, žinokit. Labai gerai. O dabar tikrai laisvai atidarysim. Čia jau per daug laisvai, per daug laisvai. Čia jau per daug, gerai. Šiek tiek pasitaisom. Vėl pasakysiu per mažą ranką, kad aš dengtų. Na, iš pastebėjimų, tai visų pirma, prieš pradedant parkuoti, turim įjungti posūkį. Taip. Kai teismo dalyviai žinojo. Aš tai nežinojau. Tada susireguliuoti veidrodėlius, nusileisti juos žemyn. Nes šiuo atveju mūsų galinė dalis automobilių užvažiavo jau virš bordiūro. Jeigu ten būtų, pavyzdžiui, pėsčiųjų taktas, mes taugytumėm kitiems pėstiesiams. Tai visą laiką turim matyti, sureguliuoti veidrodėlius, kad matyčiau, kur aš važiuoju. Ačiū labai. Ačiū Jums. 4 kartus neišlaikyti teisų per 20 minučių. 10 km spindulių. 10 km spindulių, sveikinam. Tikrai puiki pradžia mūsų laidai. Tiesiog tobulas jau rezultatas. Davai, važiuojam, viskas Instagramas palauks. Jo, žiūrėk, parodys, kaip lenktynėse reikia važiuoti. Varai. Watch this, čia visada būna prieš avariją ta pagrindinė frazė. Jo, varai. Gulintis policininkas, atsistabdai. Ne, nes tu su reptorium ir gali per tokį važiuoti. Bum, opa. Daug yra tekę su senoviniais, kuriais pabandyti tokiais masalkarais. Nelabai, bet viena iš mašinų, kur važiavau daugiausiai kartų, tai buvo Alfa Romeo Spyderis 2000. Tai labai nepatogi mašina, nes labai maža. Aš vos šaibą sugebėjau perjungti, nes į daužosi į koją visą laiką rankiną. Tai. Bet viena fainiausias, kurią suvažiavęs, tai yra, atrodo, 79 Mersas, tas kur krokodilas. Aha. Ir jisai buvo tokios perlo dažų spalvos. Kur ten pagal šviesą keičia spalvą šiek tiek ir leopardinis salonas. Wow, bet tai aš čia, o vairas nebuvo iš grandinės padarytas. Bet ten buvo automatas. Ir jis, bet tos sėdynės, ant kiek jos buvo minkštos padarytos, tokios, kur tu tiesiog visą laiką atrodo bouncinė. O kokia tavo pati pirma mašina buvo? Tu jo tavinsis. Bet tai žiūrėk, kas kai vairuotoja pats samdaisi, nusisamdai ne pats vairuoji, bet tokį dalyką kaip vadybą, tai pats darai. Ne? Jo. Keista. Vairuotojų gerų yra Lietuvoje. Čia kavinės racija dabar seniai kažkur sutampa dažnis. Jo, pasakykit pizza. Dabar pirmiausia šakutės pirmą reikia. Nors tikrai dar prieš 2 metus, ar net prieš 1,5 metų, ėjau 12 nakties kabinti savo koncertų plakatų, pavyzdžiui, į vasaros ten terasą. O gatvėse gal van tokių stendų irgi klijuodavai su tapetų klijais? Ne, ant šitų ne, bet dabar bus reklama. Gruodžio mėnesį, šiekit visi. Kokia reklama? Kovo 13 dieną, koncerto Žalgirio arenai. Oho, čia bus tavo pirma arena? Mhm. Bet... Ai, ne, mes su Frixis esam grojo Zymense, bet mes ten grojom su Ba ir Colors of Bubbles. Ai, tai čia R-Ku buvo, aš buvau, man labai patiko. Ačiū, labai faina. Nu, aš nesakiau, kuri man grupė patiko. Aš tai kaip visą visumą. Ką tikrai norėčiau turėti. Ir jau gal labai ilgam laikui, man visai atrodo, yra 2 Fordai, tai yra Edge'as. Aha. Ir dar vieną norėčiau turėti, bet Lietuvoje nėra. Ir man atrodo, sakė, kad net neaišku, kad padarės, kad tas yra Flex'as. O, gal... o ne, policija. Oh, crap. Buskio neparodžiu. Jie apsisukinė. O tu mes tiesiu veidu važiuojam.
O tau nėra tai? Visada yra. Nu. Aš, bet kodėl? Taigi jie nu. padėt nori tik. Taip, taip. Bijom, aš nesprantu. Ar čia yra... Aš niekam nesprantu, kodėl... Niekai. Tiesiog visi pagalvo, taigi... kad gal aš kažko nesu prasikartas. Bet kodėl ne. Mes galvojam? Ar, bet... Tai ne šventėjai podas lipdo. Sakot, važiuojam į upę? Tai aišku, tai kažkur, kažkur pavežiok. Vau, wow, Fraudo, pagaliau. Nu, tai pala, tai bandom čia. Ui, tu savo. Upė. Žinau, ar į upę apsimondo. Jau jinai apdrausta. Nežinau. Žia, aš gal atbulas važiuoju. Mes truputį strigom. Bet žia, Vilnius koks nuostabus miestas. Mes prieš 5 minutės kamštį stovėjom, dabar stovim įstrigę upėj. Jeigu biškį priekį, tada atgal linksmėti. Bet įsimatai, noriu įdėti atgal, jis ok. Tai ką, aš einu, gal su barika savo paimsiu. Pareguliuosi tu mums? Pareguliuosi. Viską reikia pačiam daryti šiais laikais. Oi! Eik, čia tiek tai reikėjo. Tai reikėjo manęs iš tikrųjų, kad paveiktų. Nu, nėra mano stiprioji pusė važiuoti miške su didžiuliu pikapu atbulom. Senai teisės išsilaikęs. Ne. 5 metai. Aš kažkaip labai daug laiko nevairavau, nes tingėjau laikytis. Tai gerai, Senė, dabar jeigu tu būtum Ford atstovas prekiaujantis šitais modeliais, kiek įvertintum šitą modelį? Pemšiam. Pala, davai pažiūrim, po kiek autopliusė tokie vaikšto. Ne. Ne, net nėra. Nėra. Taip, šitas modelis ant tiek išskirtinis. Kad jo net autopliusė nėra. Bet autopliusė atsiras jau greitai. Tai. Aš tai žinau kainą. Nu, kiek? 53 850 €. Nu. Tai beveik atspėjau per vidurį. Beveik, tu labai gerai atspėjai. Tai čia su visais šitais pribombasais, lipdukais, manau, tiek ir gautusi. Ir 2 litrų dizelinių variklių. Nu ką, testas, tai tikrai, kaip patys matot, buvo purvinas, va net kirmelių parsivežėm. Kągi, mėlėjai, o mes susitiksim kitoj laidoj. Sėkit autosnobus, Laisvės TVX kanalas. Dar kartelį prenumeruokit, laikinkit, komentuokit. Taip. Rašykit laiškus, siūskit paštu. Mes jau susitiksim kitoj laidoj. Iki. Kitoj laidoj.